aš nelaimėjau, tiek tas to, ta laimė ties va ir pasibaigė. Apie čempionatą ko pritrūko, kad būtų geriau? Ką aš žinau dabar, reikia, negaliu pasakyti iš karto, kad peržiūrėti įrašus, viską, gal kažką, nežinau, nu, pritrūko nedaug, bet kažko matyti pritrūko. Nežinai ko. Ne. Nu taip, jeigu įmant asmeniškai, taip, bet sakau, jeigu būtų čempionatas geriau, buvęs toks kaip Turkiai komandinė, ačiū, aš smagu, kad tikrai neblogai sekėsi, bet, bet sakau, tos vienos varžybos nubraukė visą, visą tą tokį gerą jausmą. Kaip jautėsi būdamas kartu, ar kartu išmokai kažko, ar gal nervinuosi savo patarimą? Ne, gerai, gerai jaučiausi, aišku, kaip jautis gerai, pasidalinomės per pusę laiko, aišku, išmokai treniruotėse, kur atkreipdėmėsi, kur į tokios smulkinas netkreidavo anksčiau dėmesio, kad pasikrodo tik savo bagažą. Šiandien paskutinė vakarienė komandos, ne? Paskui visi išsivažinėja, bet tu kadangi kaunietis lieki čia, ne? Tai, pavyzdžiui, ateisi į finalą žiūrėti? No. Ne, rytoj, iš tikrųjų, pavyzdžiui, ką jis veikia, dar eisi į finalą žiūrėti ar... Nežinau, sugalvosim rytoj, kaip čia bus, nežinau. Šiaip, iš tikrųjų, nelengvas stebėtas ir, ir tikrai nelabai atidžiai seku, kas vyksta toliau čia galvoti. Net nežinai, kad žaisi? Ne, žinau, kad žaisi, žinau, kad žiūrėjau tos pusvalandis, bet taip pusiau žiūriu, pusiau nervuojas, kad pats nežaidi taip, kad nelengva.